Taigi sveiki draugai, ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginį ir perkeltinę prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudojasi pagal tiesioginę paskirtį, tai yra galvoja. Šiandien trumpa laidelė. Nors tema iš tikrųjų didelė, trečią dieną nerimsta aistros, globalinio atšilimo šalininkai kaunasi su globalinio atšilimo priešininkais. O mes pakalbėsim iš esmės. Nekalbėsim mes apie kampanijos veidą, nes iš tikrųjų, ar tai būtų Greta, ar tai būtų Onutė, ar tai būtų Marytė, tai yra nesvarbu, nes tai yra kampanijos veidas. Be abejo, veidas neatsitiktinis. Kodėl tai yra balta mergaitė, tiksliau ne mergaitė, o mergina, infantilizuota, tam, kad patikt, nes vis dėlto, kaip kiekvienoje kampanijoje, dirba ir vadinami image makeriai, kurie tokius dalykus pamato, kas patiktų žmonėm. Kodėl tai, pavyzdžiui, ne negras berniukas? Jūs ko gero suprantat. Pirmiausiai, negras berniukas tai jau yra tipažas, užimtas daug metų. Negras berniukas visuomet simbolizuoja kovą su badu. Kodėl mergaitė, o tiksliau infantilizuota mergina, balta? Čia irgi aišku, nes kampanija skirta turtingam, ramiai gyvenančiam, sočiai, komfortiškai vakariečiui. Ir veidas turi būti irgi toks, kuris artimas tam vakariečiui. Jeigu būtų kampanija nukreipta prieš oro taršą, o mes žemėlapį matom, kur yra didžiausia oro tarša, tai matyt, tai būtų kokia Indija. Bet tai niekam yra neįdomu, kad Indijoje, ten Kinijoje, Pietryčių Azijoje. Vat tai, ką jūs matot. Taigi, palikim veidą ramybei, kalbėkim iš esmės. Nes kuo toliau, aš kalbėsiu apie vis įdomesnius dalykus. Ir patikėkit, kai ko jūs tikrai esate negirdėję. Ir viešai tikrai, tokį populiariojų medijų jūs tikrai neišgirsit. Bent jau artimiausių metų. Pirmiausiai, ar klimatas mūsų keičiasi? Keičiasi jisai. Matot grafiką, didžiulį klimatinį grafiką nuo gyvybės praktiškai pradžios iki dabarties. Mes gyvenam šilčiausiam laikotarpį? Tikrai ne. Jeigu mes paimsim Kembriaus sprogimą, tai tuomet temperatūra aukštesnė negu dabartinė plus 15 laipsnių. Plus 15. Jūs dabar atsimet, kad kai kas sako, kad dar 3 laipsnių ir mes čia iškepsim, nuskesim, uždūsim, jeigu paimsim eoceno laikotarpį. Tai temperatūra aukštesnė, 14 laipsnių. Taigi mes gyvename šilčiausių laikotarpių. Ok, paimkim trumpesnį. Nuo dinozaurų 60 milijonų metų, dinozaurai 65, tebūnie 60. Paimsim laikotarpį, mes šilčiausių laikotarpių? Ne. Paimkim tuomet pusės milijono metų laikotarpį. Mes šilčiausiam gyvenam? Ir vėlgi ne. O cikliškumas tai matosi. Ir net jeigu mes paimsim 1000 metų laikotarpį, ir tai mes, 10 000, ir tai mes nepamatysim kažkokios katastrofos. Ar aš noriu pasakyti, kad žmogus nekeičia klimatą? Keičia. Taigi, objektyvų skaičiai. Jeigu kalbėt apie dujas, šiltnamio dujas, tai aišku, daugiausiai kalbama apie kažkodėl anglies dvideginį, gal ir teisingai. Tačiau, kiek žmogaus yra indėlis? Žmogaus indėlis yra 37 milijardai tonų iš, neatsimenu, trilijonas, ten kažkiek, bet procentaliai kiekvieną kartą žmogus prieda kažkur 1,15% anglies dvideginio prie šitos bendrosios masės. Ir tai reikia dar įvertinti, kad dalis vis dėlto absorbuojasi ir ne viskas lieka atmosferą. Daug tai ar mažai. Pirmiausiai, vėlgi, nereikia galvoti, kad tai yra didžiausia koncentracija dabar anglies dvideginio per visą laikotarpį. Žmonijos, paimkim gyvosios gamtos egzistavimą. Tikrai buvo laikotarpių su daug didesne koncentracija. Maža to, net jeigu koncentracija pakiltų dvigubai, tai būtų oras toks, koks yra, tarkim, šiltnamiuose, kur dirbtinai yra augalams augti, stimuliuoti, dirbtinai yra sukuriama atmosfera su dvigubai didesniu anglies dvideginiu kiekiu.
Taigi, žmogus be abejo veikia. Ir vat būtent klimato atšilimo tie adeptai labai mėgsta rodyt grafikus su o tokiu vat trumpumo grafikus. Mėgsta rodyt, kur iš tikrųjų nuo industrinio laikotarpio mes matom tikrai didelį augimą. Beje, o dabar, kaip ir žadėjau, tai apie ką kalbama labai mažai, nes duomenys yra visiškai švieži nauji, nors teorijos jau buvo anksčiau, bet aš tuoj pradėsiu. Kaip gamta kovoja su anglies dvideginio pertekliumi? Iš tikrųjų nekovoja. Iš tikrųjų augmenyje klesti, nes iš tikrųjų tai yra maistas, tai yra augalų maistas. Ir jeigu mes paimsim, tai yra 2016-2017 metų duomenys, tai visai švieži, šilti tai duomenys, kurie parodo, tai yra didžiulis tyrimas, kurie parodo, kad jau dabar matomas augmenijos, tos masės, lapų masės, to indekso padidėjimas. Tarkim, paimkim Jungtinės Amerikos valstijas, ten tos žaliosios masės, tos biomasės padidėjo 4,55%. Sausringoje Australijoje 5,62%. Europos Sąjungos teritorijoje augmenijos masė padidėjo 7,78%. Kanadoje 7,13%. Ir tai per 2000-2017 metus. Tai yra padidėjimas iš tikrųjų labai ir labai rimtas. Dabar ant manęs gali supykt aktyvistai, tarkim, miškų. Taigi miškai naikinami. Iš tikrųjų, taip. Miškai, ypač tie, kurie yra senieji, jie labai kenčia. Apie tai mes turėtume kalbėti ir kalbėti atskirai, nes čia didžiulė tema ir ji, tarp kitko, daug susijusi su ta vadinama klimato kaita, nes pasekmės miškų kirtimo labai dažnai nurašomos globaliniam atšilimui. Labai mėgsta iliustruot tarkim, erozija žemės. Ji įvyko, nes įvyko sausra, o sausra dėl globalinio atšilimo. Nieko panašaus. Pirmiausia, erozija vyksta dėl miškų naikinimo. Bet mes prie to kada nors sugrįšim ir nekada nors, aš manau, artimiausių laikų. Taigi, biomasė didėja. Dėl temperatūros pokyčių jau pradeda pilnavertė augmenyje augti ten, kur jį neaugus. Ir beje, toks procesas jau gyvosios gamtos istorijoje jis jau vyko. Iš tikrųjų, net ir Antarktidoje kažkada žaliavo džiunglės. Tiesa, Antarktida buvo kiek arčiau pusiaujo tuomet, tačiau irgi ne pati buvo šilčiausia vieta, būtų buvus, jeigu jį būtų dabartinėmis sąlygomis. Įdomu, dar šis tas yra. Įdomu yra tai, kad teiginys, kad dykumos atsiranda dėl globalinio atšilimo, irgi nėra visiškai teisingas. Vėlgi patys šviežiausi duomenys ir beje tokie, kurių nelabai kas užginčias. Net, sakykime, Saharos prieigose šiuo metu padidėjo kritulių kiekis. Jis padidėjo dėl to, kad dėl šilumos garuoja daugiau. O tarp kitko, dykumėjimui didelę įtaką turi būtent temperatūros kritimas. Jūs galit pasakyti, okei, dabar ledynai tirpsta, bent jau kokios salos išnyks. Ir tai pasirodo nėra tiesa. Ilgamečiai duomenys rodo, dabartinis vandenynų lygis pakelimas niekaip kol kas negresė jokioms teritorijoms apgyvendintoms. Nors mums čia rodė jūras iki Kauno. Ne, kol kas negresė. Maža to, kad sausumos plotas net ir šiek tiek didėja. Taigi, jeigu dviem žodžiais, sakykim, rezumuot šitą temą, tai pasakyčiau labai paprastai. Globalinis atšilimas antropogeninius, tai yra žmogaus poveikio, įtakotas, jis vyksta. Bet jis vyksta pirmiausiai, ne tokiais tempais, apie kuriuos čia mėgsta rašyt.
Antras dalykas, kad jau planeta matė atšilimus. Ir pradeda veikti tie patys mechanizmai, kurie veikia kažkada ot, tolimuoju laikotarpiu. O kam reikia dabartinio viso triukšmo, nu tai pirmiausiai, pasvarstykime. Yra tikrai rimtos gamtosauginės problemos. Tai yra atliekos, pirmiausiai, tai yra plastiko atliekos ir tos atliekos, kurios susidaro beje dėl perteklinės, tarkim, pakuotės. Antras dalykas – erozija. Trečias dalykas yra miškų, būtent, sakykime, tų senųjų miškų naikinimas. Bet ir viena, ir antra, ir trečia reikalauja kažkokių tai materialinių indėlių. Tuo tarpu globalinis atšilimas, tai yra doktrina, kuri dabar yra stumiama ir stumiama dabar va tokios va kampanijos, tokios isteriškos, tokios jausmais paremtos metu, ji neša tik pelną. Globalinis atšilimas pelningas, nes atsirado nauja prekė, tarša, kurią tu gali prekiaut. Tai čia dar papildomas verslas. Taigi nieko nuostabaus, kad karas dėl tikro ir tariamo, nes aš skiriu tikrą ir tariamą, atšilimą tikrai tęsis. Juolab, kad greitai Nobelio taikos premijos įteikimas. Ir aš labai nenustepsiu, jeigu reklaminės kampanijos personažas Greta taps dar ir nominantė. Taigi, iki kito karto, žiūrėkite, dalinkitės, iki.